Sveiki visi, aš esu Eriko Kerpės mama. Mes sužinome apie šį ūkį iš Viktorijos, kineziterapeutės Viktorijos. Labai džiaugiamės, kad mus pakvietė ir sudalyvavom čia. Kiekvieną kartą važiuodami, veždami vaiką, jusdavom didžiulį džiaugsmą. Nauji potyriai, gyvūnų atsiminimas, vardų, gimimo datų. Labai dėkingi esam šitam ūkiui. Tikrai norim sugrįžti čia dar ne kartą ir grįšim, manau. Ir jis labai reikalingas šitam, daugumą vaikų, nes tokių vaikų yra tikrai daug. Ta drąsa atsirado tarp tų gyvūnų būti, prisileisti juos, apsikabinti, pasitikėjimas savim labai didelis, bendravimas su žmonėm, naujais žmonėm, prisilietimai, tiek kas gyvūno prisilietimas, žmogaus prisilietimas, apsikabinimai. Labai rekomenduoju ir tikrai tikiuosi, kad čia daug vaikų patirs tokį džiaugsmą, kokį mano vaikas patyrė. Autisto spektro sutrikimo vaikai, Aspergerio ir dar 5 atšakų vaikai būtent, nes kai tu nesusiduri, tu daug ko nežinai ir kai ateina ta diena, jinai niekada nežinosi, kada ateis. Sveiki, aš esu Vida, turiu mergaitę Skaistę, 11 metų ir mes dalyvavome tyrime, būtent su alpakomis. Tai labai geri atsiliepimai, todėl kad pastebėjau labai mergaitės bendravimas žaidimo aikštelėse, drąsesnė, pats taip pat daug labiau nori ragauti iš įvairių patiekalų, kas buvo labai sudėtingai, ragaudavau tik išskirtinių patiekalus vienos rūšies, daug draugiškesnė, ne taip greitai susinervindavo, nebūdavo tokių aštrių nuotaikos pokyčių, kas buvo labai svarbu ir mokykloje, ir moksluose tai labai trukdydavo, mergaitė išmušdavo. Dabar nebėra to, tai dėl to aišku labai džiaugiamės. Taip pat pati mergaitė tikai apmažėjo. Žodžiu, pati emocinė būsena pasikeitė tikrai labai stipriai, ryškiai ir net aplinkiniai pastebi. Ir kas panašaus irgi sindromų vaikų klausinėja, tai visą laiką pasakoju ir labai džiaugiuosi, labai tikiuosi, kad galėsim lankyti mes tas terapijas toliau, nes tikrai nauda yra didelė. Mergaitė neturi, Skaistutė, protinio atsilikimo, bet pas ją emocinės buvo labai daug, jai kliudydavo visur ir mokykloje, jinai toj susigraudindavo, labai aštrus pojūčiai būdavo. Ir pati rutena ir tikai. Ir dabar pastebėjom, kad tikrai pas mergaitę jinai nurimusi labiau nori liesti įvairesnius paviršius, nebėra kaitos ir pati moka, bet atsitraukia, nusiramina. Tai labai džiaugiamės šią patirtim ir tikimės, kad galėsim vėl susitikti terapijose. Esu mama Ūlos ir Ąžuolo. Gyvenimas mane apdovanojo 2 specialiais vaikais. Sūnus vyresnis yra autizmo spektre, dukrytė yra neprigirdinti ir irgi autizmo spektre. Mes atvažiavom čia pagerinti vaikų socialinius įgūdžius, kalbėjimo įgūdžius, toliau sensorinius, kad labiau atsipalaiduotų. Tai per šitas visas terapijas sūnui labai padėjo jutiminiai visi dalykai. Pirmą kartą gyvenime čia lieti visus gyvūniukus, ko gyvenime nedarydavo. Sūnui nerealiai patiko šitie užsiėmimai, jis seniau labai bijojo gyvūnų ir prisiliesti, čiupinėti, ypač veido srity. Tai terapeutė buvo susilažinus, kad pabučiuos ąžuolas galų gale pereis savo tas baimės ir pabučiuos tą alpaką. Nereikėjo visų seansų, mums antrą dieną davė bučkį. O dukrai šiaip apskritai antiek tai patiko visa šita bendruomenė, visi užsiėmimai, visi gyvūnai, kad jinai tiek atsipalaidavo ir mums labai pradėjo kalbėti. Ženkliai visi pastebėjo, kad vis labiau. Ir didžiausias man kaip mamai pliusas buvo šitų užsiėmimų, kad brolis su sese atrado ryšį, išmoko kartu bendrauti, žaisti, po biškį ir kalbėtis. Tai esu be galo dėkinga, čia labai daug geros nuotaikos gavom. Aš esu Šarūnė,
Herkaus mama, atvažiavome į terapiją antroji grupė. Patikdavo būtų žodis per švelna, mes labai mylim gyvūnus ir čia mums toksai atrodė iš pradžių gal bus pramoga, bet mes pajutom tokią naudą, kad mes važiuodavom namo, mes iš Šilutės, tai trukdavome 40 minučių, tai 40 minučių turėjom kiekvieną dieną aptarimą. Tai mums praplėtė gerokai žodyną, tai jau vien tai mums didelis pliusas. Ir kaip tik po terapijos mes turėjome užsiėmimus, kuriuose irgi jau pastebėjo progresą. Tai mes labai vertinam gerai ir norėtumėm, kad tai tęstųsi toliau iš tikrųjų. Būtų galimybė tiksliau, kurios dar nėra. Apskritai gyvūnų terapijos yra labai gerai, man atrodo, jos skatina tą ryšį, kaip ir sakiau, kas yra labai svarbu. Ir tas švelnumas iš tikrųjų paskui, man atrodo, pereina ir ant žmonių. Ir tas toksai drąsumas, nes gyvūnas skatina socialų bendravimą. Žmonės, vaikams dar nebūna tokie dideli pasiekėjai, kol jie yra maži. Bet Lietuvoje yra labai mažai, ypatingai mūsų regione, kaip aš sakau, kad mes esame Šilutė, yra tik žirgų terapija ir viskas. Mes norim daugiau iš tikrųjų, tai mums nėra kitų galimybių. Mes nuvešim pas logopedą, mes nuvešim pas ergoterapeutą ar psichologą. O tai kodėl mums nepabandyti gyvūnų terapijos? Sveiki, turiu vaiką autistą, jam tik sukako 5 metai, atlankėme sąžiningai 2 savaitės, čia kiekvieną dieną važiuodami. Ir tikrai galiu pasakyti, kad yra pagerėjimas. Tikrai nemeluosiu ir nesakysiu, kad mano vaikas nešneka. Turėčiau gal taip pradėti, jisai neturi komunikacijos. Turi komunikaciją, kuri yra labai menka ir turi itin jautrų sensorinį sutrikimą. Tai reiškia, kad jisai ypatingai išreiškia stipriai savo emocijas, labai stipriai reaguoja į staigius pasikeitimus, daleiskim, netgi mašiną važiuojant, jeigu pasuksime ar ne, į ten kitą kelią ir tokie dalykai, smulkmenos, jį labai išstresina. Tai mes per tas 2 savaitės, kai čia lankėme užsiėmimus, mes pastebėjome ypatingai didelį skirtumą. Tai jam didžiulį pokytį davė psichologiškai, sensoriškai, tikriausiai turėčiau pasakyti, taip įvardinti, nes jisai netgi, jeigu tarkim vaikas ir būdavo labai pavargęs po užsiėmimo ir be pietų miego, jisai, žinokit, grįždavo namie, be isterijų namo, be isterijų, visiškai laimingas. Pastebėjom netgi, kad geriau valgė. Tai tas nuostabu, nes jisai kaip sensorinį sutrikimą turintis vaikas ypatingai turi siaurą racioną. Tai psichologiškai jisai tapo žymiai laimingesnis, ramesnis, į aplinką reagavo žymiai daugiau pozityviau, tapo imlesnis sensoriniam garsam, tokios kaip žoliapjovės, kavos aparatas ir kiti pašaliniai garsai. Ir tikrai įtakojo alpakos